You are a sport team or a... No, no, no. Just friends. Ah, that's nice. Nežinau, kur mes esam. Aš esu kažkur prie Šveicarijos ir Vokietijos sienos, bet mes jau Šveicarijoje. Ar yra gyvų šiame autobuse? Karlis filmuoja ir Karlis geria kavą. Monika, lėktuvas krenta. Kiprai perdurninkiems, kur? Viršui. Iš tikrųjų, lėktuvas. Ar matysis, kai žin? Jo, jis kyla. O, jis. O dabar filmuot galės, kaip jis kyla, o čia dabar labai geras vaizdas. Game.